Labas visiems, kurie nebeingi 7bet nacionaliniai krepšinio lygai, nebeingi esam ir mes susėdę čia, Tausidas Kubilius, legendinis ir nusipelnęs nacionalinės krepšinio lygos komentatorius, alumnas jau sakyčiau, ne? Kada paskutinį kartą komentavai NKL? Senokai, sveiki beje visi, sveiki visi, kurie laukiate nacionalinės krepšinio lygos finalinio ketverto, tikras desertas, būna finalinis ketvertas nacionalinėje lygoje, pats komentavau berods prieš porą sezono, jau praėjusio sezono nekomentavau, tai dar metai atgal. Jau praėjo šiek laiko, be abejo, šiek tiek pasilgau, smagu būdavo pasivažinėti, ypač kai prasidėdavo play-offai, pajaustą atmosferą, kur dabar prisiminčiau labai smagu šilutį būdavo, ten geri. Jo, ten tas sėdėjimas tarp žiūrovų, kur žiūrovai ateina dar stojim pasišneikėti tarp kelinių papasaką, kartais kažką įdomus, tai būdavo labai fainai. Palangoje būdavo smagu visada nuvažiuoti ir dėl miesto, ir dėl pačios salės, tokia jaukima ten atmosfera. Va, ko nepasilgau, tai sorry Marijampoliečiai, bet komentavimo iš balkonėlio Marijampolį, kur pusės aikštės nematai ir išmeta kamolį ir tu spėjai, kas išmeta kamolį, tai Marijampolės arenas tiek tikrai nepasilgau. Tiek pinigų ir tokia aikštė žaidžia. Gaila, va, kad atleto niek taip ir neteko komentuoti, Garliavoje žaidžia, būtų kaip ir arti buvo važiuoti. Labai nedaug truko, kad Garliavoje finalo ketvirtas būtų, kiek teko kalbėti su vadovais lygos, tai Garliava buvo labai suinteresuota, bet tikėjo, kad pateks, nežinau, kaip ten iš vadovų pusės. Turbūt Kauno atletui buvo smagiausia, kad ten vyktų, bet žvelgiant iš lygos perspektyvos, tai Palanga tikrai yra geriausia vieta, nes ir vat, Kretinga iškritusi ateis fanų, ir Palangiškių vietinio ateis. Ir šiaip visada smagu Palangoje, iš tikrųjų būna, kiek yra tekę būti finalinėse ketvirtose Palangoje, tai vis tiek ta arena, nacionalinės krepšinio lygos mastais yra tikrai gana kokybiška ir gana faina atmosfera, ten visada būna, ar nesvarbu, ar žaidžia kuršė ar nežaidžia finaliniam ketvirtą, tų sirgalių ten susirenka vietinių, tai tikrai smagu būna Palangoje, nebijoju, kad ir šiemet bus tas pats. After party turbūt geri. Jų oras, bet girdėjau, Luizą lygų užsidarė. Tai vat, šitų dalykų tai tikrai nežinau. Čia yra liūdnas reikalas. Ne, iš vienos pusės gal ir geras, nes ta vieta ten tokia kultūrinė šoka daug žmonėm gali varyti. Tai kalbant apie finalo ketvertą, vyks neįprastu formatu, dėl to, kad vyks 3 dienas, dėl to, kad Lietuvos krepšinio šimtmečio šventė vyks penktadienį, tai žodžiu vyks ketvirtadienį, balandžio 21-ąją ir šeštadienį finalai 23-ąją. Beje, vyks snaiperio konkursas, dar dalyvių lyg ir nemačiau paskelbtų, bet čia dar tokia vyšnė ant torto ant kalo. Šiaip diena poilsio, manau, visai neblogas visai gal gerai. Faktorius, ypač komandoms, kurios turi mažesnę rotaciją, laikyti 2 dienas iš eilės, žaidžiant, aišku, nacionalinė krepšinio lyga prie panašaus grafiko klubai yra pripratę, bet poilsis ypatingai, jeigu ten kažkokių rimtesnių mini traumelių būna pasukta čiurna, diena atsigauti yra, manau, visiškai teisingas. Tik čia Marijampolės ir Kauno atleto fanams turbūt reikės nakvynės ieškotis, o daugiau tai... Tai ir taip, ar taip reikėtų. Tik ar viena, viena daugiau, jo. Tai vat, kalbant apie finalinį ketvirtą, tai bilietų prekybos startavo, jau teko kalbėti į pirmąją dieną, jau prieš kelias dienas buvo parduota daugiau negu 30% bilietų, tai liko daugiau nei savaitę, o jau tų bilietų stipriai mažėjo, tai kas nori ten sudalyvauti, nedelskit, paskubėkit, nebus taip, kad ateisit ir ant durų nusipirksit. Šiaip spėčiau Telšė ir Garždai turės palaikymą, vis tiek netolimas kelias Telšiams, tai yra galimybė pakovoti, manau, dėl čempionų titulo, apie tai dar pakalbėsim, bet manau, Telšiškai bus tie, kurie užpildys tribūnas gausiausiai, tik reikia tikėtis, kad nepasikartos A lygos scenarijus. Kad niekas neskanduos Putin. Gali ir skanduot, bet kad niekas... Ne, kad kažkas suskanduos ir iš Telšių pusės kažkam tai nepatiks. Tikėkimės be konfliktų, bus nacionalinės dribštelės. Čia NKL ketvertas, ne, taip nesisako. Žodžiu, tikimės, kad viskas praeis saugiai ir draugiškai. Prabėkim visą tą... Vadinamosios kovo beprotybės, dabar jau balandį vyks ketvertas, bet šiaip kovo visos tos pagrindinės, kovo vyksta pagrindinės kovos. Ir prabėkime aštuntfinalius, kaip mes įsivaizdavom, ar jie taip ir vyko. Vytis Kuršiai 3-0, po tų Kuršio daug netekčių, turbūt viskas logiška, ar tau ten kažkas. Šiaip apskritai, žiūrint į visą mediną, tų sausų serijų, šiek tiek per daug. Aš, pavyzdžiui, nesu pratęs, kad nacionalinėje krepšinio lygoje aštuntfinaliai visi išskyrus vieną tarp Vilkaviškio ir Mažeikių baigtusi sausus rezultatų 3-0, ketvirtfinalių vienintelė serija buvo nesausa, tai atletas prieš Šilutę. Šiaip iš tikrųjų prisipažinsiu, nelabai atsimenu. Iš 8 porų 6 sausos. Tiek sausų rezultatų ir nemaža dalis tų
rezultatų serijų atspindi ir tai, kas dėjosi aikštėje. Tie rezultatai buvo gana įtikinami ir favoritai praktiškai visur savo statusą įrodė. Jeigu ir pradėsime nuo aštuntfinalio etapo, tenais galbūt mažiai, kaip prieš Vilkaviškį, ten skaičiau apskritai nelabai buvo favorito etiketės kažkuria iš komandų, tai mažiai, kai sugebėjo laimėti 3-1, pradedant nuo pradžių, Vytis, mes kalbėdamis ir sezono pradžioje, ir jau prieš prasidedant atkrintamosioms kovoms pabrėžėm, kad Vytis gali būti ta komanda, kuri iššaus, tačiau nepatogiai, sakyčiau, sukrito burtai. Okay, Kuršiai nugalėti ir tu ketvirtfinalį iššokę ant Marijampolės Sūduvos. Prisipažinsiu, tikėjausi, kad gal bent vieną pergalę Vytis pasims, liko sausi. Nedaug trūko, Šimonė dvitaškis išvedė į ketvirtą. Faktas, kad serijoje laimėti Vytis šansų daug neturėjo ir prieš kažką kitą galbūt Vytis dar, sakyčiau, būtų pasikapojęs ir tos intrikos būtų buvę daugiau, dabar tu gauni ketvirtfinalį Sūduvą, kuri tiesiog nušlavė, na, išskyrus tas vieneres rungtynės varžovus. Atletas prieš Neptūną sausai, su Šilutė turbūt buvo įdomiausia serija apskritai visose play-offose. Aš prieš seriją sakiau, kad Šilutė vien dėl namų pranašumo nepadėjo. Taip, turėtų paimti, bet nes man šitos komandos apylygės, Šilutė daug daugiau patirties NKL-e, Atleto žaidėjai daug daugiau patirties krepšinėje. Taip pat pasirodo visgi ta patirtis krepšinėje ir tas vyresnis amžius nesutrukdė, nes Šilutės namų arena, kaip ir pats minėjai ir pat komentavęs, esi ten tikrai audringa ir ten sunku žaisti, bet vat, visgi lemiamas rungtynėse sulūžo Šilutė ir eilinį kartą liko be ketverto, nors mes jau sakėt, kad šiemet, nu pagaliau jau atrodo tikrai pribrendo tą komandą žengti, vėl užkeikti ir vėl ne. Atletas patekęs į finalinį ketvirtą, mano akimis tampa savotiškų juodu ir kliuku, nemanau, kad patys jie turi kažkokių realių keliamų tikslų laimėti ar patriukšmauti, jie turi tą underdogo etiketę prieš Sūduvą Mantingą, tačiau to pačiu, kaip ir minėjai, Harė, turi daug patyrusių žaidėjų, kuriems, na, joks stresas tikrai nebus žaisti nacionalinį krepšinį lygo, joks stresas jiems nebus žaisti Palangos arenoje ir tai gali suvaidinti svarbų faktorių. Žaidėjai matė aukštesnio lygio krepšinio, bent jau dauguma negu nacionalinį krepšinio lygą ir čia gali būti Atleto pranašumas. Aišku, favoritų pusfinalyje dabar modeliuojant šitą medžio pusė yra Sūduva Mantinga, bet Atletas turi tą juodojo arkliuko etiketę. Minėjai apie tos patyrusius žaidėjus, tai atsiminiau dabar Rolandą Lievą, kuris lemiamose rungtynėse buvo vienas svarbiausių žaidėjų ir labiausiai tempęs į tą Palangą Kauno komandą. Tai atrodo, pernai ar užpernai Rolandas Lievas vilkėjo švarką ir treniravo Molėto Žerūną, kurio licenciją perėmė Atletas, o dabar jis tiesiog nusijėmė švarką, ištempė komandą į finalą ketvirtą, tai vat ir parodo, kaip ir minėjai, kad tiem žaidėjams ten jau niekas nejaudino šitoj lygoj. Tai buvo labai neblogų epizodų pakarpyta, šalyje vo žaidimo verpstė ir kablys pusėjo. Nugarytė, pastukas, viskas ten labai labai tvarkingai ir be Lievo yra ten kam žaisti. Ignas Iškevičius, tas jo perėjimas iš regionų krepšinio lygos į NKL pirmenybės, dar Perlo komandoje berods Vilnius Perlė, jis pradėjo žaisti vėliau į Molėtus. Šiemet atletais atrodo labai solidžiai. Nekalbu apie Egidijų Dimšą, kuris Lietuvos krepšinio lygoje eilę metų demonstravo gerą žaidimą, tai jis NKL finalo ketvirtį, jeigu atvyks geros sportinės formos, gali tapti labai svarbiu faktoriumi. Martynas Linkevičius, na, tos pavardės, Gytis ir Rutavičius, tos pavardės, netgi sakyčiau, imant ant popieriaus, galbūt net solidžiau atrodytų nei Sūduvos Mantingos, nežinant viso konteksto, kad na, dauguma šių krepšininkų jau yra vis dėlto net nenueinantis, o vieną koją nuėję, sakykime taip, Lietuvos krepšinio žaidėjai, kurie savo pike žaidė ne nacionalinė krepšinio lygoje, kaip Zlatanas Ibrahimovičius yra pasakęs, kai aš buvau pikinės formos, aš žaidžiau ne Amerikoje, aš žaidžiau Premier lygoje. Čia atsakydamas, kas yra geriausias nacionalinės krepšinio lygos žaidėjas. Nu, nesakysi, kad kažkas iš Marijampolės Sūduvos Mantingos. Sakysi turbūt, kad Alievas garsiausias vos NKL žaidėjas. Taip, Žalgiris. Žalgiris žaidės. Taip, aš sutinku su taim iš tikrųjų, kad atletė yra tiek daug tos patirties ir jeigu tai būtų finalo ketvirtas, ne finalo ketvirtas, o pusfinaliai serijoje, ten tai šansų nematyčiau nebūtų. Šansų prieš Sūduvą. Vienose rungtynėse tiek turint patirties ir šiaip labai smagu apskritai matyti taip sėkmingai debiutavusią komandą, kuri
pirmą savo sezoną eina į ketvirtą. Tai didžiausi aplodismentai atleto ir vadovybei ir žaidėjams. O jau kaip su tas Sūduva seksis, kaip ir sakei, spaudimo jie didžiulio neturi, nėra liepto laimėti, ar čia labai dideli tikslai, jau tikslas pasiektas būti ketvirtą. O jau kaip bus, tai bus. Apie Sūduvą nežinau, ar turim kažką papildomo. Eilę metų juos giriam, viskas yra taip pat, viskas gerai. Vienos rungtynės, tai eilinį kartą. Realiai apie Sūduvą galima pakartoti tą patį, ką kartuojam praktiškai kiekvienais metais. Tai yra stabiliausia organizacija, stabiliausia komanda, nors ir keičiasi treneriai šioje ekipoje praktiškai kiekvienais turbūt metais. Tačiau vienas kitą keičiantys strategai na, mažai kuo ten nusileidžia vienas kitam pagal savo sugebėjimus. Tai šie metai nėra išimtis ir reguliariajame sezone Sūduvą Mantingą tikrai nebereikalo finišavo pirmoje vietoje. Man kalbant apie Sūduvą Mantingą, kas žaidėjų turbūt vienas įdomesnių, tai Lukas Aukštikalnis, krepšininkas, kurio galbūt mažiau esame matę nacionalinėje lygoje. Pasigėdė, nebuvo LKL, turėjo gerų atkarpų. Ir dabar žaidėjas įrodinėja, kad nu, gali galbūt grįžti į Lietuvos krepšinio lygą, vis dėlto 13,6 taško vidurkis, geras pataikymas iš 3 taškų zonos virš 40%. Mesdamas dažnai, štoli Aukštikalnis atakuoja užtikrintų procentų, nereikia jau turbūt kalbėti apie Šarūno Beniušio įtaką, arčiau krepšio žaidėjas nacionalinės krepšinio lygos mastu po krepšių vis dar yra turbūt kertinis, pamatinis žaidėjas. Čia kaip tas klasikinis variantas, per geras NKL'ui, per silpnas LKL'ui, labai dėl to gaila, iš tikrųjų, ir geras bičias. Ta pati situacija yra su labai nemaža dalimi aukštaugų, kur nacionalinė krepšinė lygoje gali dominuoti dėl savo... Su pukeliu, vat nežinom, kaip bus, nes jis turėjo tų pasiūlymų, nesutiko ir dabar knieti pamatyti. Labai apmaudu, kad pukelio taip ir nepamatėm Lietuvos krepšinė lygoje kol kas, galbūt dar išvysime, bet dėl Beniušio mes įmatėme, LKL tuo metu trūko, galbūt dabar galėtų žaisti. Ir šiaip kalbant apie pukelį, dabar pagalvau, jau tokio viešos kalbos visai sklando, kad Vyčio čia šito brandulio paskutinis sezonas, ten iš vis restruktūrizacija, panašu, kad gali jungtis lyg ten su universiteto komanda Vytis, tai žodžiu, gali būt, kad neliks tiesiog to brandulio, tai gal čia ir yra ir paskata pukeliui visgi pasimėginti. LKL klausimas, kiek suderinus to 3 prieš 3 eis. Na, žiūrėsime, kaip bus faktas, kad tie žaidėjai, kurie žaidžia 3 prieš 3 vasaromis ar žaidžia intensyviai, jie, mano nuomonė, prioritetą šiuo metu jau teikia būtent 3 prieš 3 krepšiniui ir na, turėtų būti neblogas pasiūlymas kabintis LKL lygio arba kažkur užsienyje, kad toks kaip pukelis galėtų numesti 3 prieš 3 kovas, kur vis dėlto jis na, yra elitinis žaidėjas šiuo metu Lietuvoje ir pasaulyje. Telšiai su Mažeikiais nelabai turėjo ką veikti toj serijoje, kaip ir prognozuota, niekam turbūt nestaigmena. Jonui Vainauskui, manau, visiška staigmena. Aš nemanau, kad Jonas Vainauskas tikėjosi 0-3. Na, nesitikėjau tokios kovos. Jonas, šiaip girdėjau, jau ruošia Mažeikius, jau pratesinė kontraktus ir antras dalykas, ką jis daro, jis ruošia lyg ir stovyklą vasarą Mažeikiuose, kad jaunimas sportuotų ir jau ruoštųsi kitam sezonui. Žodžiu, užsivedęs Jonas, svarbu, kad tik nesibaigtų tas jau užsivedimas, nes mes esam matę, kaip jis užsiveda. Bet nieks neatsimena, kad Jonas Čianaką atvedė, tiek visi gyra. Na, atsimena, manau, daugas, kad Čianaką atvedė. Nu, bet okei, žmonės, kurie krepšiniu gyveno ir apie tai kalba, bet tai bendrinė prasme, kur tas toks Jono buvimas Lietkabelyje atsimenamas su pajoka, bet reikia kartais pakarto dalykus, bet kurios primirštų. Tos tendencijos su Mažeikių klubu, kas buvo pradėta daryti atvykus į komandą, sakyčiau, yra visai įdomios. Rimantas Grigas, na, turbūt nereikia sakyti, kad nacionalinės krepšinio lygos mastu tai yra aukšto lygio treneris. Prisimenu, kaip jis iš Murato Didino perėmė Jonavos komandos vairą prieš keletą metų ir gana greitai įvedė savo tvarką iš visiško balagano per keletą savaičių praktiškai sugebėjo sustatyti žaidimą. Čia jis tikrai tokio balagano Mažeikiuose nerado, tačiau vien patekimas į ketvirtfinalį Mažeikių komandai jau buvo gana neblogas pasiekimas. Pirmi žingsniai link to, ko, manau, Mažeikių klubas sieks kitais metais. Ir tie išsaugoti pagrindiniai žaidėjai. Tas pats Karolis Babušis, Žalgirio dublerių persikėlęs šį sezoną, manau, daugelį nustebino, tiesiog patvirtino, kad jis gali žaisti ir kad gali, manau, nacionalinės krepšinio lygą neapsiriboti. Dar vienas bent sezonas Mažeikiuose ir gali šis krepšininkas kilti aukščiau, bet aišku, prieš Telšius, prieš vienus iš lygos favoritų, prieš vieną iš dviejų šiai dienai ant popieriaus stipriausių komandų šansų daug nebuvo ir natūralu, kad gilesnė rotacija, ilgesnė atsarginių žaidėjų suolelį turintis Rytis Vaišvila iškovojo pergalę su klubu.
Labai smagu, iš tikrųjų, kad apie Mažeikius galim pozityvę natą kalbėti, kad ir 3-0 gauti nuo Telšių, bet tiesiog tokios yra to klubo galimybės, nes mes eilę metų sakydavom, kad nesuprantam, kas vyksta Mažeikiuose, ten keičiasi treneriai, keičiasi vadovai, pinigų lyg ir yra, rezultatų niekada ne, ir pagaliau kažkoks šviesulys tame krašte, tai linkim ir toliau Mažeikiuose ten taip gerai tvarkytis ir įsitvirtintam aštuonetą ir tapti stabilę NKL, bent jau viduriuko komando ateityje, gal ir ketvirtą. Tai apie Telšius pratesiant, tai ten irgi kaip ir su Sūduva turbūt daug kažko nėra ką kalbėti, nebent paminėti pirmąjį legionierių istoriją, klubą Sigersą, apie kurį Vaišvila atsiliepė labai teigiamai, kad sakė, papildomai dirba, labai gerai įsiliejo kolektyvą, sako, pripras dar prie taktikų reikėjo laiko, bet iš esmės pagyrė labai kaip asmenybė. Tai labai džiugu, kad į Žemaitiją atvaręs vat, amerikietis greitai pritapo, nes Žemaitijoje, žinai, ne kiekvieną ten priima. O sutinki, kad Rasys irgi jau išaugęs nacionalinės krepšinio lygos marškinėlius. Vat Rytis Vaišvila tai ir pasakė ir... Ir kiek aš jo matę žaidimo, jau ir net prieš kelis metus netrodo, kad jis čia dabar kažkokį didžiulį šuolį padarė. Jis jau atėjo į lygą, jau atrodinamas solidžiai, tada į Neptūną trumpai buvo nuvykęs NKL, bet grįžo vėl į Telšius. Ir jau seniai atrodo, kad tai yra LKL medžiaga. Ir irgi vienas iš tų, kur labai smalsu pamatyti, kaip jam sektųsi tvirtinti. Simas Jarumbauskas, pavyzdžiui, man pavyzdys NKL, okay, gal... Tokių mačų įspūdingų neturėjo Rasys, kaip Simas ten po 40 taškų porą kartų įmetęs, bet matom, kad Pasvaly, aišku, jinai dugninė komanda, bet vis tiek rado savo rolę toje lygoje, tai kodėl Deividas Rasys negalėtų kažko panašaus. Simas Jarumbauskas be abejo apskritai buvo vienu metu laikomas netgi prie talentingesnių savo kartos krepšininkų, tada šioks toks, sakyčiau, galbūt nuosmukis, bet dabar taip. Jarumbauskas bent LKL mastu atrodo gana solidžiai. Yra daug tų pavyzdžių, kur krepšininkai, tas pats Arnas Beručka, pasižiūrėkime, Utenos Juventus trynė visiškai suolą, tada išvyko į Slovakiją, prašau, Slovakijoje gavo pasitikėjimą, tai nemanau, kad ten Slovakijos lygos vidutiniokai, kiek ir šnekėjau pats su pačiu Beručka, tarkim, top 4 Slovakijos klubai yra LKL antros turnyrinės lentelės pusės lygio, tuo tarpu kitos yra nacionalinės krepšinio lygos komandų lygio. Taigi žaidėjas įgavęs pasitikėjimą žemesnėme lygyje, panašiai kaip ir Rasys dabar, vėl sugrįžta į LKL ir iškart tapo Beručka praktiškai Pasvalio komandos lyderiu. Vėlgi, Pasvalys yra LKL outsideris, bet tai nekeičia fakto, kad Beručka tame lygyje neprapuola. Tai žodžiu, linkim Rasiui išsimėginti save LKL ir būtų labai... Arba kažkur užsienis, būtų... irgi neužsiciklinkinti LKL. Taip, nebūtinai LKL. Tiesiog, kad jo, kad kažkas, kas yra šalia, lengviau sekti, atrodo dėl to. Bet kalbant apie Telšius, tai šiaip būtų ne tik apie Rasį kalbant. Graži ta istorija tokia, kad per tiek metų stabiliai nuo trečios vietos iki pernai antros vietos ir kad pagaliau šiemet ar nemanai, kad Telšiam jau pribrendo, nes... Ir Kaminskio amžius, ir Azučio, ir Norkaus, kuris iš vis dar mačiau, dėlioja į krepšį dar vis tiek, kaip sakėm, NKL Dankanas. Tai vis tiek jau kažkaip norėtųsi, kad šiemet, nes tas amžius visgi jau kalba. Na, pernai pirma vieta tiesiog buvo rezervuota Jonavos komandai, tenais... Dėl antros kovės. Visi kovojo, na, aišku, finalinis ketvertas, čia nieko naujo turbūt nepasakysim, bet... Tai tęsiant mintį apie Jonavos... komandos rezervuota pirmąją vietą praėjusiame sezone. Šiemet na, nėra tokio aiškaus favorito kaip praėjusį sezoną ir Telšiai turi galimybę pagaliau iškovoti tą čempionų titulą. Prisipažinsiu, galbūt ir norėtųsi man tos Telšių pirmosios vietos su Duva Mantinga. Nes su Duva, su Marijampolė, neįdomu, kad jūs laimėsite, tiesiog jau jūsų pergalės atsibodo. Aš net patiems Marijampoliečiams jau tai nėra taip įdomu, kadangi ar jie džiaugsis? Faktas, kad tai yra komanda, kuriai laikas išeiti į Lietuvos krepšinio lygą, kuri gali tai padaryti, yra tas vienas amžinas klausimas, kol Sūduva neišsispręs jo, tol niekas ir nenorės, kad Sūduva laimėtų nacionalinės krepšinio lygos kovas. Na, neutralus, gerbė, aišku, Marijampoliečiai faktas, kad vis tiek titulas, proga vieta, žaidėjai be abejo taip pat visą sezoną tam dirba, bet na, natūralu, kad turi suprasti, jog neutralus ir galiai nori tų pokyčių tarp Lietuvos krepšinio lygos ir nacionalinės lygos ir Telšiai. Atletas, tas pats žaidžiantis Garliavoje, jie galbūt bandytų, ar tie patys Gargždai, belstis į Lietuvos krepšinę lygą. Tai buvo vaizdo reportažas apie atleto komandą ir vadovas, ir treneris, man atrodo, garsiai kalba, kad jie turi minčių ir noro, ir turi palaikymą iš Kauno rajono savivaldybės ir panašiai, ir turi areną, kuri turėtų atitinka, ne? Man atrodo, atitinka. Ar tai... yra žaidės, gal net Žalgiris?
yra žaidus, tai Žalgiris žaidė šį sezoną, kai negalėjo. Su Jonava. Su Jonava. Nes renginys kažkoks buvo, turbūt. Jo. Tai aš manau, kad viskas tam būtų tvarkoj. Gargždai irgi garsiai kalba apie tai, kad norėtų į LKL vadovas labai ambicingas, pinigų ten atrodo yra ir panašu, kad galima rasti jų dar daugiau. Čia tada salės klausimas, LCC Klaipėdos, nežinau, ar atitinka, pavyzdžiui, universiteto. Ir mes matome, kad, tarkim, Jonava šį sezoną nuėjus į LKL triukšmauja labai stipriai. Tai tas atotrukis faktas, kad tarp NKL klubų ir LKL vis dar išlikęs, tačiau nemaža dalis Jonavos komandos žaidėjų yra likusi ta patis, kuri žaidė praėjusiais metais ir laimėjo tą NKL finalą. Justinas NKL, pernai metų NKL komanda aplošė Eurolygos. Netgi pateiks tokį pavyzdį Berods, kai buvo septyniese Jonaviečiai laimėjo prieš Utenos Juventus, Berods 5 ar 6 žaidėjai žaidė tie patys, kurie 7 jie laimėjo prieš Juventus, ar 5 berods žaidėjai buvo tie patys iš NKL, tai Kozys, Ramanauskas, Kisielius, krepšininkai nu, iš NKL, tai įrodymas, kad viskas yra įmanoma ir dėl to norės. Tik reikia šeškos dar, su klono šešku reikia. Tik Kalilas Tomasas, puikus pavyzdys, žaidėjas užaugęs nacionalinė krepšinio lygoje ir pakilęs drąsiai dabar iki LK lygio, manau, per šį sezoną pasikėlė stipriai vertę, tai viskas tikrai yra įmanoma ir norisi pokyčių. Gargžduose irgi, vat, kaip ir minėjau, kalbos tas garsios buvo prieš atkrintamąsias kalbų, kur dingo Simas Galdikas, nes jis sužaidė reguliarų į sezoną ir viskas. Antrame etape jo net nebuvo tame, kur pirmas septintukas tarpusavį žaidė, jo nebebuvo. Ir iškilo visokių klausimų, ar čia dėl finansinių, ar aš vis pabodo krepšinis ir baigė karjerą. Simas grįžo ir grįžo taip, kad tarė žodį ten prieš Žalgirio komanda ten labai solidžiai sužaidė, bene geriausiai ir davė pamokų ir tam pačiam Matėjui Kryvui. Bet Matėjus Kryvas bet irgi atgal atsakė, sustavėjo. Turėkime meni, kiek Matėjui Kryvui metų. Tai... Taip. Tai jam, žinai, tokia serija su Simu Galdiku, tai čia yra fantastinė pamoka, bet Simas vis tiek ten pirmose rungtynėse, berods, tarė žodį ten ir vos nelemiamą bloką uždėjo Kryvui ir sužaidė bene geriausiai. Tai vat Simas is back ir tai yra labai didelė jėga ir didelis pranašumas prieš priekinę liniją, kurio Telšių yra ribota fiziškai, ne skills prasme, ne sugebėjimu, tai, kad tie žaidėjai moka Norkus ir tas pats Sigersas ir Drasys, gal net ketvirtų gal pažaisti, bet kalbant apie dydį, tai Gargždai čia turi pranašumą su Simu Galdiku? Galbūt ir turi čia kur kas lygesnė, bet kokia atveju pora nei pirmasis pusfinalis, čia kažką spėti jau. Jeigu tai būtų serija, aišku, vėl turbūt kalbėtumėm, kad Telšiai yra favoritai ilgos serijos metu švienerių rungtynių. Aš vis tiek lieku prie Telšių ir finalas Telšiai Marijampolė, jeigu čia jau reikia spėti, kaip tas medis galutinai išsidėlios, ir tebūnė Telšiai šiame čempionai. Beje, kalbėjau dėl Marius Runkausko, nes ir Marius Runkauskas dingęs yra, nežaidė ir naujieną jokia neišėjo, tai yra traumuotas ir panašu sakė, kad visam sezonui. Tai čia šita yra... netektis Gargždam yra didžiulis. Marius Runkauskui finalo ketvertas irgi, kaip ir sakėm, turėtų nejaudinti labai ir turėtų daryti... Švelniai tariant. Taip, tai ką Marius turėtų Runkauskas daryti, tai ką Runkauskas turi daryti, bet jo nėra, tai čia šitas labai didelis praradimas ir... Pritariu tau, iš tikrųjų, ir pritariu ir noriu jau, kad Telšiai pagaliau. Bet aš dabar tai pagalvojau, prieš tai mes sakėm, kad Alievas tarsi garsiausia pavardė nacionalinė krepšinio lygoje, ar Galdikas nebūtų? Manau, kad tikrai garsiausias. Galdikas vis dėlto. Alievas, jeigu mes Alievą vertinam ne tik krepšinio prizmėj, pavyzdžiui, kuris žaidėjas turi daugiausiai straipsnių žiniasklaidoj? Tada gal Rolandas Alievas ir Goda Alievas. Rolandas Alievas, matai, jo lubos buvo piešiamas labai aukštai, kaip krepšininko, jam buvo piešiama labai šviesa ateitis tais ankstyvaisiais 21 amžiaus pradžioje, kai jis, na, su Žalgiriu buvo siemas. Rinktinė vienas pagrindinių žaidėjų toj kartoj, kuri ten kamiečių ir visų kitų. Tai ta prasme, Rolandas Alievas tikrai buvo aukščiau negu visi kiti, net ir tas pats Marius Runkauskas ar Simas Galdikas, bet tarkim, karjera, kokia turėjo Simas Galdikas, tai yra vėl visai kas kita. Eurolyga. Užtenka vieno argumento. Šiaip smagu, iš tikrųjų, sakau, matyti Rolandą Lievą, kai jis jau nuėjo į trenerio poziciją pernai ir šiemet dar lemiamose rungtynėse veda komandą, man čia yra labai žavu. Tai... O žymiausias žmogus vis tiek nacionalinėje krepšinio lygoje grįžtame yra Jonas Vainauskas.
Čia turbūt nekalbu. Iš tos pusės tai taip, įdomu, gal sutiksim ketvirtę. Ne, šiaip neplanuoji nuvažiuoti? Nežinau, kol kas aš savaitę į priekį nieko neplanuoju. Gyveni šią dieną, kaip, ne? Na, Eurolygos visokia dabar prasideda irgi play-offai, tai ten viskas presės. Tai gerai, tai sudedam visus taškus ant į. Iš pusfinalio keliauja į finalą Telšiai ir Sūduva. Ir finale Telšiai kelia taurę pagaliau, ne? Ir dėsningai trečia vieta, antra, pirma, komplektai surinkti visų medalių. Ir bilietas į LKL, kuris nežinia ar kažkur virstų. Beje, turiu irgi vieną tokią nuogirdą apie Telšius ir apie Žemaitijos projektą, kuris dar ten popieriuje dar tik yra, bet jau ir kalbama. Bet jau popieriuje yra. Vordė, žinai, draftinė, juodraštį. Tiesiog, kad Telšiai turi viziją padaryti Žemaitijos komandą. Tai yra Telšiai, Plungė ir Mažeikiai, kad visi susirinktų. Ir rotacijos principų, pavyzdžiui, jeigu Alkelė žaistų, rotacijos principų vienas variantas yra, kad keistųsi ten kas rungtynes, tarkim, vienas šitas žaistelšiuose, šitas Plungėje, šitas Mažeikiuose, arba kas sezoną, kas truputėlį gal sudėtingiau būtų, nes po kažkurio sezono gali sugriūti ir ten kokie Mažeikiai nesulauktų trečių metų, kada bus jų metai. Bet šiaip tai visa idėja skamba labai įdomiai, sudėtingai, nes reikia susitarti daug žmonių. Bet visai ambicingai, jeigu trys miestai sumeta pinigus ir vadinasi ten Žemaitijos lokiai, pavyzdžiui. Mes jau seniai kalbėjom, kad Žemaitijos regionui reikia klubo Lietuvos krepšinio lygo, nes tokio kaip ir nėra, tai šitą idėją tai paverstų realybę, kaip jau ten kas sudėliota finansiškai, struktūriškai ir taip toliau. Čia jau kitas klausimas. Kas laimės trečią vietą, Gargždai ir Atletas? Gargždai tai nesupyksta, Atletas tegul užimtų. Gargždai bus labai nusivylę, čia tas, žinai, kur būna, dėl trečio, nes norim titulą. Jiem Gargždams mažasis finalas nebūtų kažkoks pasiekimas, jie nori finalo. Nes... Debiutuot su trečia vieta Atletui, visai kas kita. Taip, tikrai taip. Tai ką, viskas. Matau, nuvyksim. Aš labai tvirtai taip turiu mintį, bet dar negarantuotai, bet reikia, nu Palanga, Pajūris, NKL ketvirtas. Man dar Kretingos kebabas. Aš tau kebabą dar skoloju. Tai jeigu nori iš atsiemimą, tai lauksiu tavęs šeštadienį. Gerai. O jūs, jeigu irgi norit susitikti su tautu, prieikit prie Hario. Jo, jeigu irgi norit kebabą, jeigu labai gerai paprašysit, tikrai nuvešiu, kurie vieni įspūdingiausių kebabų yra. Bet kalbant apie ketvirtą, žinokit, kaip ir minėjau, bilietai tirpsta, neliki tie, kurie rašinės po to, žiūrėk, gal tu gali ten kažką paderinti, nes nėra kur pirkti. Tai kad nereiktų derinti, susiderinkit bilietus, nuvažiuokit. O man paderinsi bilietą? Tau paderinti. Balandžio 21, ketvirtadienis Palanga, pusfinaliai, balandžio 23, finalai ir didysis, ir mažasis, ir dar snaiperių konkursas, ir aišku, afteris po to. Nes šiaip Lietuvos krepšinėje tokių dalykų, tokių švenčių, kaip finalo ketvirtai, išskyrus NKL, okei, okay, aišku, NKL yra KMT. Ir KMT dar, jo, bet nedažnai tokios šventės vyksta, tai pasinaudokit progą ir dar nuvaryti pajūrį, orai šilsta, tai susimatom ten, su ko susimatom, o kas prie ekranų, tai linkim gerų kovų ir kad viskas prestasi lemiamais metimais, pavyzdžiui. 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 Pavyzdžiui, iki.